Aš tai laimėt. Aš tai bent vieną klausimą. Deividas Sirvydis NBA naujokų biržoje buvo pašauktas Pistons komandos. O kokia komanda pašaukė Igną Brazdeikį? New York Knicks. Čia kuo greičiau reikia, ta prasme? Martynas Echodas pernai buvo pripažintas kylančia Europos taurės žvaigždė. Kokie dar du lietuviai yra laimėję šį apdovanojimą? Matėjūnas Valančiūna. Per pusę. Kuris ryto krepšininkas žaidė 2014 pasaulio čempionate ir 2016 olimpinėse žaidynėse? Iškevičius. Tai, ai, aš dabar, tai dabar tavo, ne? Gudas. Dabartinis? Ne. Girdžiūnas? Nebėra. Čia ne lietuvi. Ai, va, kokia gudrybė čia. No. Kas iš užsieniečių. Tai kemas mes. Supratau, supratau. Su kuriuo varžovu šią vasarą vykusiame pasaulio čempionate rezultatyviausias rungtynės sužaidė Arnas Butkevičius. Senegal. Jo. Kurioje šalyje trenerio karjerą pradėjo Dainius Adomaitis. Lenkė. Nu ką reiškia? Tikrai aš. Vieno Lietuvos rinktinės krepšininko brolis dirba ryto dublerių komandos Perlas trenerių štabe. Kas jis? Kuzmesavas. Pilnai reikia vardą pavardę. Kameras. Kuris ryto krepšininkas praėjusiame BCF LKL sezone aikštelėje vidutiniškai praleisdavo daugiausiai laiko? Bendžius. Domėkis. Nespėjau perfiltro klausimą. Kada pastarąjį kartą rytas tapo Lietuvos čempionu? Dešimtai. Pasitėm, ar man pasidavė netai? Aš atsipūtęs. Kuris ryto krepšininkas praėjusiame Karaliaus Mindaugo taurės finale tapo naudingiausiu žaidėju? Parachovskis. Užkrito pavardė, žinau, kad Tomka, bet užkrito pavardė. Vasarą Lietuvos rinktinėje žaidė Arnas Butkevičius ir trys buvę ryto žaidėjai. Rokas Giedraitis, Jonas Valančiūnas ir... Sibūtis. Pagarba. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras, kurį po du kartus laimėjo Rytas ir Žalgiris, vyko keturis kartus. Tris kartus finale žaidė Rytas ir Žalgiris. Kartai finalą prasibrovė kita komanda. Kokia? Prienai. Ai, Karaliaus Mindaugo. Lietkabelis. Mano eilė buvo spėt Lietkabelis. Man taškas Lietkabelis. Tai pralašė vis tiek, duodai tašką. Spaudžiu ranką.